tarp politikų. Pone Kažinai, jūsų reakcija. Tai, ilgas monologas. Gal pradėkim nuo kur melas, kur tiesa. Tai ar politinis turizmas Abu Dabyje yra melas ar ne? Gal iš karto galim atsakyti. Atsakau. Taip. Ar važiuoti į Abu Dabį už valstybės pinigus, už visų mūsų mokesčių mokėtojų pinigus ir nesugebėti perskaityti pranešimo, nu gerai, apie papietavimus nekalbėkim, ar ne, bet sakykim taip, ar tai yra melas ar ne? Ir kitas ministras, ar ne? Ir ne ponas Kondratovičius turbūt turėjo skaityti tai ministro pranešimą. Tai yra melas ar ne? Tai yra dvi dalys. Viena, ką aš pasakyti, yra grinas melas, o čia yra informacija, kuri iškreipta arba pateikta taip, kad neigiami apie ministrą. Kaip kiti ministrai? Ar nevažiavo? Jūs iš karto ieškot, kaip kiti ministrai. Ne, nu, pradėkime taip, to, tai politinis turizmas melas ar tiesa? Jūs. Narkevičius politinis turizmas Jungtinėse Arabų Emiratuose už mokesčių mokėtojų pinigus. Melas kiekvieno, ar tiesa? Kiekvieno buvusio esamo ar būsimo prezidento kelionės, ar turizmas, ar neturizmas. Prezidento? Atsiprašau. Ministro. Ministro. Kodėl jūs būtent, kad Narkevičius kelionė yra turizmas, o kitų ministrų neturizmas? Jis tam atliko tam. Jūs iš tikrųjų, ponia Kašiūnai, kartais susidaro įspūdis, kad yra tam tikras toks selektyvus požiūris pasirinktas ministras Narkevičius ir va dabar apie jį ten viską, kas būta, kas nebūta, ar ne? Plaga, tai ar nes parodykit šiek tiek galima ministrą, suprasti, poną. Parodykit man dar vieną ministrą, kuris už valstybės pinigus nuvažiuoja į tolimą šalį ir nesugeba perskaityti pranešimo, kur programai iš anksto jis buvo numantytas. Aš manau, kad šito sunku būtų atrasti tokį ministrą. Dėl pietavimo jau paaiškėjo, kad Rokas Masiulis, pavyzdžiui, ar ne? Na, panašiai pietaudavo, bent jau tai nėra paneigta. Aš labai noriu pakomentuoti apie pietavimą. Nu, čia einam toliau. Sekundėlė, bet čia turbūt sutinkam, ar ne, Laurynai? Nu, žinot, kad visiems reikia pažiūrėti, kaip elgiasi. Be jokios abejonės, tai neturi būti jokių išimčių dėl šito, bet politinis turizmas. Gerai, nuo ko viskas prasidėjo? Ponas Narkevičius politinis turizmas. Nuo ko viskas prasidėjo? Nuo papietavimo, ne? Visa informacija prasidėjo nuo to, kad degant Narkevičius pavardį, kalbėjo Abu Dabyje ne Narkevičius, o Kondratovičius. Žiniasklaida visur pradėjo. Kur buvo Narkevičius? Taip buvo. Taip buvo. Žiniasklaida visur pradėjo nuo papietavimą, ne? Čia visas skandalas. Kaip jis galėjo papietauti už kelių ten direkcijos pinigus? Bet, tai jūs įsivaizduokit, kelių direkcija, jeigu būtų pamokėję Narkevičius už visus, tai vadinasi, kelių direkcija papietauti už valstybės pinigus. Bet, visiegi turėjo komandiruotis skirtas lėšas, ne? Ar iš komandiruotės skirtų lėšų buvo pamokėję, ar iš direkcijos, aš ministerijos, vis tiek čia valstybės pinigai. Vinskai, kodėl tada Narkevičius, jeigu jis taip teisus jaučiasi, kodėl jis po kiek laiko susimokėjo? Tai žinote, jeigu jautiesi teisus, tai ir būk iki galo teisus, ar ne? Kaip jums atrodo? Žinot, labai geras klausimas. Principė, jis tikrai sumokėjo, turbūt buvo ant tiek spaudžiamas žiniasklaidos. Ir kolegų sakė jam, ir partijos kolegų sako, sumokėk ir kad nebūtų šito skandalo. Bet čia buvo tik pradžia. Mano manimo, pasielgė galbūt ir neteisinga, nereikėjo mokėti. Taip, kaip dabar padarė, kad neatsistatydino. Yra vienas principas. Jeigu jis atsistatydintų, tai irgi pripažintų, kad yra. Nereikia mokėti už savo pinigus. Gerai, toliau, ponia Kašiūnai. Seimo viešbutis. Turi būtą Vilniuje, o Seimo viešbutį leidė gyventi savo dukrai kultūros ministro patarėjai. Čia normalu? Atsakau. Yra statutas, ne? Statutas viską yra numatyta. Pagal statutą jis nieko nepažeidė. Jis mokėjo už. Aš klausiu, tai normalu. Gegeri. Ponas Sidinskis, jūs irgi turite patirties šiuo klausimu. Normalu. Normalu? Normalu. Normalu. Jis, kad valstybės mokesčių mokėtojų išlaikomas viešbutis ir ten įsileidė gyventi savo dukrą. Ir taip sutaupai savo lėšas. Ir iš to pasipelnai. Čia normalu? Taip. Atsakau, politikas turi laikytis įstatymų. Šiuo atveju yra jam įstatymas. Tai jeigu įstatymai blogi, tai reiškia, geriau apeikim juos ir pasipatnaudžiam. Įstatymai blogi ar tokie, bet jie tokie yra. Bet jis ten gyveno pagal statutą ir statutą nepažeidė. Bet kodėl jūs neuždavė tokį klausimą, daleiskim, savo kolegijai Agnė Bilotaitė, kuri pažeidinėjo statutą. Jis senai išėjo iš to būto. Palaukit, išėjo prieš visi neseniai. Bet jinai pažeidinėjo statutą. Jinai turėjo būtą su vyru gyveno Vilniuje, bet nemokėjo už komunalinės pas, kiek aš žinau. Tai jinai pažeidinėjo. Dėkite už stalo įrodymus tokiu atveju, negali taip manipuliuoti informaciją.